Labas rytas, trečiadienį, rugsėjo 22-ąją. Kviečiu kartu apžvelgti, ką rašo šios dienos laikraščiai. Lietuvos ryte skaitykite, dirigento Gintaro Rinkevičiaus vadovaujamas orkestras pradeda naują sezoną, tačiau pasak jo, policinė valstybė žudo meną. Tokio ciniško požiūrio į kultūrą, kokį rodo dabartinė valdžia, nesu patyręs per visą karjerą, skundžiasi dirigentas. Dar viena Lietuvos ryto publikacija – prekė naujagimiai. Prekyba naujagimiais dažniausiai laikoma neturtingų ir neišsivysčiusių šalių problema. Vis dėlto aiškėja, kad prekyba klesti ir kaimyninėje Lenkijoje. Vakar premjeras Andrius Kubilius su ministru Svita lankėsi Vilniaus bei Šalčininkų rajonuose. Aplankytuose mokyklose svečiams vaikai šoko ir dainavo, o lenkų politikai rėžė aštrius monologus. Iš Vilniaus rajono vicemero švietimo reikalams Gabrieliaus Jano Mincevičiaus premjeras išgirdo net grasinimą. Esą, jeigu valdžia neleis tautinėms mažumoms savo vaikus mokyti gimtąją kalbą, tai gali išprovokuoti nepaklusnumo akcijas. Pasitiko su gėlėmis, išlydėjo su priekaištais, rašo Respublika. Šiame dienraštyje taip pat skaitykite. Ūkio ministras Dainius Kreivys vakar pateikė viziją, kaip išskaidyti viešuosius pirkimus ir efektyviai naudoti valstybinės bei europinės paramos lėšas. Vizijoje du banginiai – elektroninė rinkos valdymo sistema bei perkančiųjų organizacijų vidaus audito stiprinimas, tačiau ministro vizija sumalta į miltus. Verslo žinios rašo, 6 mėnesį augantis metiniai pramonės rodikliai rugpjūtį viršijo ekonomistų lūkesčius. Teigiamos tendencijos turėtų išsilaikyti bent jau iki metų pabaigos, o kitąmet vėl gali tekti susidurti su naujais iššūkiais, mat baiminamasi, kad ekonomika tempiantis eksporto garvežys prislops. Plačiau apie tai skaitykite rašinyje, Lietuvos ūkiai iš pelkės eksportas temps lėčiau. Tinkamiausias lietuviškas suvenyras turėtų būti krepšinio kamuolio formos skilandis. Vakar vykusią diskusiją, kokių suvenyrų reikia Lietuvai, juokaudamas apibendrina Aldas Kikutis, Lietuvos žaislų ir suvenyrų asociacijos vadovas. Kol valdžia niekaip neapsisprendžia, kaip Lietuva turėtų prisistatyti pasauliui, vieni verslininkai savarankiškai bando spręsti, kaip reprezentuoti savo šalį, kiti – kaip iš to užsidirbti. Apie tai verslo žinių rašinyje užduotis – išguiti matriošką ir įsiūlyti skilandį. Šį kartą atsisveikinu, geros jums dienos.